Šiandien vykstame į Vilkaviškį, vieną senesnių Sūduvos miestų, kurio istorija siekia dar Jotvingių laikus. Miestas išaugo Šeimenos ir Vilkaujos upių santakoje prie senojo prekybos kelio į Prūsiją. O 1660-aisiais gavo Magdeburgo teisės. Tad šiandien pasižvalgysime po Vilkaviškį ir paieškosime vietų bei istorijų, kurios pasakoja, kuo šis miestas buvo svarbus anuomet ir kuo jis įdomus būtent šiandien. Šiandien užsukome į įdomų Sūduvos kraštą, būtent į Vilkaviškį. Vilkaviškis yra vienas seniausių Sūduvos miestų ir yra be abejo rajono centras ir žinoma yra pietvakarių Lietuvoje, palyginus netoli nuo Marijampolės. Miestas išsidėstęs tarp Šeimenos ir Vilkaujos upių santakos, netoliese taip pat yra ežeras. Na ir galima pasakyti, kad iki viduramžių pabaigos šios apylinkės įėjo į Jotvingių gyvenamos genties teritorijos ribas. Na, o 1660 metais Vilkaviškiui suteiktos Magdeburgo teisės. Taip, kad miestas iš tikrųjų yra įdomus kraštas. Na ir mes taip pat, kaip visada, aplankysime, pasivaikščiosime, apžiūrėsime ir papasakosime apie šį pietvakarių Lietuvos miestą. Vieną seniausių, dar kartą sakome, Sūduvos miestų. Vilkaviškis nedidelis, jaukus miestas Lietuvos pietvakariuose Sūduvos krašte, maždaug 23 km į šiaurės vakarus nuo Marijampolės. Šiandien čia gyvena apie 10 000 žmonių, o pats miestas yra Vilkaviškio rajono savivaldybės centras. Vilkaviškio geografija yra gana įdomi. Per miestą, kaip minėjome, teka Šeimena, į kurią čia įsilieja Vilkauja. O visai šalia, vakarinėme miesto pakraštyje, plyti beveik 4 kvadratinių kilometrų Paežerių ežeras, viena ryškiausių šio krašto gamtinių vietų. Vilkaviškis įsikūręs strategiškai patogioje vietoje, netoli Lenkijos ir Karaliaučiaus, o per miestą nuo seno driekiasi svarbus keliai vakarų kryptimi. Ir nors Vilkaviškis nėra didelis, čia kompaktiškai susilieja miesto gyvenimas, gamta, Sūduvai būdingas lygumų kraštovaizdis. Vos per kelias minutės iš miesto centro galima pasiekti ežerą, laukus ir aplinkinius miestelius. Tai miestas, kurio mastelis nedidelis, tačiau jo vieta Lietuvos žemėlapyje ir istorijoje, kur kas reikšmingesnė. Viena svarbiausių Vilkaviškio vietų pačiame miesto centre iškilusi Švenčiausios Mergelės Marijos apsilankymo katedra. Jos istorija neatsiejama nuo paties miesto istorijos ir yra pažymėta ne tik augimo, bet ir sunaikinimo bei atgimimo. Pirmoji medinė bažnyčia Vilkaviškyje pastatyta dar 1620 metais, o XIX amžiaus pabaigoje, maždaug 1870-81 metais, čia iškilo mūrinė neoromaninio stiliaus dvibokštė bažnyčia. 1926 metais įsteigus Vilkaviškio vyskupiją, ji tapo katedra. Antrojo pasaulinio karo metais katedra buvo apgriauta, tačiau jos istorija galėjo tuo ir nesibaigti. Pastatą buvo įmanoma suremontuoti. Vis dėlto sovietinė valdžia statyti šventovės neleido. Jos sienos buvo galutinai nugriautos, pamatai užpilti žemėmis, o buvusios katedros vietoje įrengtas skveras. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, katedra tarsi prisikėlė antram gyvenimui. 1991 metais pradėti jos atstatymo darbai ant senųjų pamatų. Kadangi originalūs brėžiniai neišliko, architektams teko remtis senomis fotografijomis ir žmonių prisiminimais. 1998 m. Liepos 11 d. atstatyta katedra buvo iškilmingai konsekruota.
Taigi šiandien ši šventovė yra Vilkaviškio vyskupijos centras, be to tai ir vienas ryškiausių miesto istorinės atminties bei atgimimo simbolių. Visai šalia Vilkaviškio katedros kuriama dar viena įdomi miesto erdvė, tai simboliškai pavadintas ateities parkas. Tai Vilkaviškio Rotary klubo iniciatyva, gimusi minint klubo 25 metų veiklos sukaktį. Parko idėja pasodinti ne tiesiog medžius, bet sukurti gyvą simbolį, kuris augtų kartu su miestu ir jo bendruomenė. Čia buvo numatyta pasodinti 13 išskirtinių medžių, o prie projekto prisideda ir kitų Lietuvos miesto Rotary klubai. Taip miesto centre greta istoriją menančios katedros atsiranda savotiškas ryšys tarp praeities ir ateities. Katedra primena, ką Vilkaviškis jau išgyveno, o jaunas parkas tai, kas dar tik augs ir bus kuriama ateities kartoms. Dar viena išskirtinė Vilkaviškio šventovė, Šventojo kryžiaus išaukštinimo bažnyčia. Įdomiausia yra tai, kad iš pradžių ji buvo visai ne katalikų bažnyčia, o stačiatikių cerkvė. Ji iškilo carinės Rusijos laikais ir buvo skirta Vilkaviškyje gyvenusiems bei tarnavusiems stačiatikiams, tarp jų kariams ir jų šeimoms. Pirmojo pasaulinio karo metais pastato paskirtis pradėjo keistis, o 1922 jis oficialiai perduotas katalikams. Ypač svarbu vaidmenį ši bažnyčia atliko po Antrojo pasaulinio karo, kai buvo smarkiai apgriauta Vilkaviškio katedra. Tuomet būtent čia ilgus dešimtmečius rinkosi miesto katalikų bendruomenė. Ir šiandien pastato išorėje nesunku pastebėti jo praeitį. Cerkvėms būdingą architektūrą, bokštą bei svogūno formos kupolą. Tai viena tų Vilkaviškio vietų, kur viename pastate matyti skirtingi miesto istorijos laikotarpiai. Na, o iš kur atsirado Vilkaviškio vardas? Jis siejamas su per miestą tekančia Vilkaujos upe. Pasiek seno padavimo, kadaise šias Sūduvos vietas dengė tankus miškai, kuriuose buvo gausu vilkų. Todėl upelis esą ir buvo pramintas Vilkauja. Ir jo apsigyvenęs žmogus buvo vadinamas Vilkaujiškiu, Vilkaujos gyventoju. Na ir bėgant laikui šis pavadinimas žinoma keitėsi, kol galiausiai virto mums šiandien gerai pažįstamų vardu Vilkaviškis. Tad net ir miesto pavadinime, kaip matome, iki šiol slypi senųjų Sūduvos girių ir jų vilkų istorija. Vilkaviškio kultūros centras taip pat viena pagrindinių miesto kultūrinio gyvenimo vietų. 1991 metais pastatytame centre vyksta koncertai, spektakliai, parodos ir įvairūs bendruomenės renginiai, o didžiojoje jos salėje telpa apie 500 žiūrovų. Tačiau įdomu ir tai, kas laukia visai šalia. Greta kultūros centro esančiame skvere driekėsi vadinamasis Eglės takas. 8 medinių skulptūrų ansamblis, sukurtas pagal vienos žinomiausių lietuvių liaudies pasakų Eglė Žalčių karalienė motyvus. Skulptūros čia atsirado dar 1988 metais, jas kūrė vietos bei iš kitų rajonų atvykę meistrai. Tad galima sakyti, kad kultūra Vilkaviškyje nesibaigia užvėrus centro duris. Ji persikelia ir į greta esančią žaliąją erdvę, kur kartu yra tautosaka, medžio drožyba bei miesto kasdienybė. Vilkaviškio vaikų ir jaunimo centras taip pat svarbi vieta, kur miesto jaunimas gali ne tik mokytis, bet ir kurti, bendrauti bei prasmingai leisti laisvalaikį. Įdomu yra tai, kad centras įsikūręs buvusiame kino teatre Suvalkyje, pastatytame 1986-aisiais. Šiandien čia veikia įvairūs būreliai, studijos ir atviras jaunimo centras. Organizuojami renginiai, stovyklos bei edukacijos.
Tad buvusi filmų demonstravimo erdvė dabar tapo vieta, kur savo istorijas kūrė jau pats Vilkaviškio jaunimas. Kokiagi pažintis su miestu, jei bent trumpam neužsukti jo turgų. Čia geriausiai pajunti kasdienį Vilkaviškio gyvenimą, vietinius žmonės, jų bendravimą, sezoninės gėrybės ir tą savitą turgaus šurmulį. Kartais būtent tokiose vietose miestą pažįsti kur kas geriau nei iš oficialių lankytinų objektų. Prie Vilkaviškio autobusų stoties pirmiausia dėmesį patraukia įspūdingas 9 metrų aukščio laikrodis Laikas augina. Jo konstrukcija primena stilizuotą medį, o bendras laikrodžio svoris viršija net 30 tonų. Šis akcentas puikiai dera su pagrindinė stoties architektūros idėja – žmogaus, miesto ir gamtos ryšiu. Visai šalia vienas ryškiausių šiuolaikinės architektūros vietų Vilkaviškyje. 2010 metais atidarytą autobusų stotį suprojektavo architektas Gintaras Balčytis. Pastatas išskirtinis tuo, kad buvo projektuojamas išsaugant čia jau augusius medžius. Stoties stoge paliktos specialios angos jų kamienams ir lajoms. Todėl atrodo, tarsi pastatas būtų įkomponuotas į parką. Daug stiklo, lengvos konstrukcijos ir žalumos sukuria neįprastą erdvę, kuri labiau primena šiuolaikinį miesto parką nei tradicinį autobusų stotį. Tai išties puikus pavyzdys, kaip net utilitarus pastatas gali tapti vienu iš miesto architektūrinių simbolių. Pačiame Vilkaviškio centre verta nusileisti arčiau Šeimenos upės ir pasivaikščioti palei ją įrengtų paupio taku. Vienas įdomiausių jo akcentų – metalinės pėsčiųjų konstrukcijos, kurios vingiuoja visai šalia vandens ir net pralenda po automobilių tiltais. Dėl to čia atsirado neįprastas architektūrinis sprendimas, vadinamas tiltų po tiltų. Tokių vietų šiame maršrute yra net 2. Pats takas per miesto centrą palei Šeimeną tęsiasi daugiau kaip 2 km, o keliaujant jo tenka pereiti net 12 tiltų ir tiltelių. Tai išties puikia vieta pamatyti Vilkaviškį kiek kitaip, ne nuo pagrindinių gatvių, o beveik upės lygyje, kur miestas staiga tampa gerokai žalesnis ir kur kas ramesnis. Vilkaviškio centras šiandien tai išties skirtingų miesto istorijos laikotarpių mozaika. Jo širdis Jono Basanavičiaus aikštė, kuri dar XIX–XX amžiaus pradžioje buvo pagrindinė miesto turgavietė, apsupta pirklių namų, krautuvių ir amatininkų dirbtuvių. Senojo Vilkaviškio architektūros išliko nedaug, per Antrąjį pasaulinį karą buvo sunaikinta apie 90% miesto pastatų. Todėl vaikščiodami centre matome savotišką architektūrinį sluoksnių derinį, senesnių formų pastatus, pokario architektūrą ir jau šiuolaikiškai sutvarkytas viešasias erdves. Vienas įdomesnių centro akcentų – meninė instaliacija Baltų gentis XII amžiuje. Ji tarsi nukelia dar gerokai toliau į praeitį ir primena, kad dabartinės valstybių bei miestų ribos tuomet neegzistavo. Šiame regione gyveno Baltų gentis, o Vilkaviškio kraštas glaudžiai siejamas su Sūduviais ir Jotvingiais. XII amžiuje Baltų pasaulis buvo gerokai platesnis. Greta lietuvių gyveno prūsai, kuršiai, žiemgaliai, sėliai, skalviai ir kitos gentis. Tad Vilkaviškio centre galima perskaityti ne vien miesto, bet kur kas senesnę viso Sūduvos krašto istoriją.
Vilkaviškio menų mokykla taip pat svarbus miesto kultūrinio gyvenimo židinys, kuriame ugdomi įvairaus amžiaus kūrėjai. Čia galima mokytis muzikos, šokio ir dailės, o mokyklos veikloje dalyvauja ne tik vaikai, bet ir suaugusiai. Įdomu tai, kad dabartinis menų mokyklos pavadinimas atsirado palyginti neseniai. Ilgus metus ši įstaiga buvo žinoma kaip Vilkaviškio muzikos mokykla. 2024 metais ji minėjo 60 metų veiklos jubiliejų, o nuo 2025 išplėtus ugdymą ir įtraukus dailės programas tapo tiesiog menų mokykla. Vilkaviškis gana žalias miestas, o jo parkai ir poilsio erdvės leidžia nuo miesto gatvių labai greitai persikelti arčiau gamtos. Viena seniausių tokių vietų yra miesto sodas, įkurtas dar 1928-aisiais, minint Lietuvos nepriklausomybės 10-metį. Kadaise čia veikė teniso ir šokio aikštelės bei kavinė, o 2020 metais sodas buvo atnaujintas ir pritaikytas aktyviam poilsiui. Čia iki šiol auga seni ir retesni medžiai, tarp jų įspūdinga didžioji Pocūgė. Kita svarbi žalioji miesto ašis driekiasi palei Šeimenos upę, kaip jau minėjome, paupio takai, skverai ir nedidelės poilsio zonos sujungia skirtingas Vilkaviškio centro dalis. Švietimo tradicijos Vilkaviškyje siekia daugiau nei 2 šimtmečius. Parapinė mokykla čia minima jau nuo 1777. 19 amžiaus pirmoje pusėje mieste veikė 2 mokyklos, o vėliau keičiantis valdžioms ir švietimo sistemams keitėsi ir pačios mokyklos bei mokymo kalba. Didelę reikšmę švietimo plėtrai turėjo ir tarpukaris, kai visoje Lietuvoje pradinis mokslas tapo privalomas, buvo plečiamas pradinių mokyklų ir gimnazijų tinklas. Šiandien Vilkaviškis tęsia šias tradicijas jau modernėje švietimo sistemoje. Mieste veikia Vilkaviškio pradinė mokykla, kurioje prasideda daugelio jaunųjų vilkaviškiečių kelias į mokslą. Taip pat ir Ąžuolo progimnazija, ugdanti pradinių bei 5-8 klasių mokinius. Progimnazija daug dėmesio skiriama ne tik pamokoms, bet ir kūrybinė veiklai, konkursams, edukacijoms bei mokinių saviraiškai. Taigi nuo nedidelės parapinės mokyklos 18 amžiuje iki šiandienos mokyklų Vilkaviškio švietimas nuėjo tikrai ilgą kelią, tačiau pagrindinė jo paskirtis liko ta pati – auginti išsilavinusią ir savo kraštą pažįstančią jaunąją kartą. Vilkaviškio viešoji biblioteka įsikūrusi istorinėme pastate, kuris pats savaime vertas dėmesio. 1918–49 metais čia veikė Žiburio gimnazija, kurioje mokėsi ne viena žinoma Lietuvos kultūros asmenybė, tarp jų Salomėja Nėris, Kazys Bradūnas ir Antanas Vaičiulaitis. Biblioteka šiame pastate veikia nuo 1978 metų, o jos istorija Vilkaviškyje siekia dar 1928, kai buvo įsteigta nepriklausomybės skaitykla. Šiandien tai jau ne vien vieta pasiimti knygą, čia vyksta susitikimai, edukacijos, parodos ir įvairios kitos bendruomenės veiklos. Vilkaviškio dvaras viena seniausių miesto istoriją menančių vietų. Jo vardas šaltiniuose aptinkamas dar 17 amžiuje, o dabartiniai rūmai klasicizmo stiliaus. Ypač įdomi dvaro istorijos detalė siejama su Napoleonu, kuris 1812 žygio į Rusiją metu buvo apsistojęs Vilkaviškyje. Vėliau dvaro rūmose gyveno Vilkaviškio vyskupai, o šiandien pastatas atlieka kitą funkciją, čia įrengti gyvenamieji butai.
Dvaras lankymui nepritaikytas, tačiau iš išorės vis dar primena vieną įdomiausių Vilkaviškio istorijos laikotarpių. Pačiame miesto centre įsikūrusi Vilkaviškio rajono savivaldybė, vieta, kur sprendžiami svarbiausi miesto ir viso rajono kasdienio gyvenimo klausimai. Vilkaviškis yra viso rajono administracinis centras, todėl savivaldybės reikšmė gerokai peržengia paties miesto ribas. Jos veikla apima ir aplinkinius miestelius bei kaimiškasias vietovės. O visai šalia savivaldybės stovi paminklas Vincui Kudirkai, gydytojui, rašytojui, visuomenės veikėjui ir Lietuvos himno autoriui. Jis čia pastatytas 1998-aisiais, minint 100-asias Kudirkos mirties metines. Kompozicijoje matome Kudirkos biustą, o greta esančiose plokštėse įamžinti tautiškos giesmės žodžiai ir varpo simbolis. Vilkaviškio apylinkės nuo seno priklausė Sūduvos kraštui, kuriame gyveno sūduviai, dar vadinami jotvingiais. Pats Vilkaviškis pradėjo formuoti 16 amžiaus pradžioje prie svarbaus kelio iš Kauno į Mažąją Lietuvą. 17 amžiuje gyvenvietė sparčiai augo, 1620-aisiais pastatyta bažnyčia, netrukus sinagoga, o 1660-aisiais Vilkaviškis gavo Magdeburgo teises ir herbą. Tai suteikė miestui savivaldą ir paskatino prekybą bei amatus. Vėlesniais amžiais Vilkaviškis nekartą keitė savo priklausomybę, buvo Prūsijos, vėliau Varšuvos kunigaikštystės sudėtyje. 1812-aisiais čia buvo apsistojęs Napoleonas su savo kariuomenė prieš pradėdamas žygį į Rusiją. 19 amžiuje miestą dar labiau augino prekyba, pramonė ir geležinkelis, o nuo 1867 metų Vilkaviškis tapo apskrities centru. Atkūrus Lietuvos valstybę 1918-aisiais Vilkaviškis buvo gyvas prekybos, amatų, kultūros centras. Mieste veikė apie 150 parduotuvių, fabrikai, malūnai, ligoninės, spaustuvės, mokyklos. Didelę miesto gyventojų dalį sudarė žydų bendruomenė, turėjusi savo gimnaziją, verslus ir aktyviai dalyvavusi miesto gyvenime. 1926-aisiais įkurta Vilkaviškio vyskupija, todėl miestas tapo ir svarbiu regiono religiniu centru. Tačiau Antrasis pasaulinis karas Vilkaviškiui buvo katastrofiškas, sunaikinta apie 90% miesto pastatų, sugriautas centras, katedra ir didžioji sinagoga, o per holokaustą nužudyta apie 3000 Vilkaviškio žydų. Pokariu miestas buvo atstatomas jau sovietinės architektūros principais, o nuo 1950-ųjų tapo rajono centru. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę pradėtas naujas Vilkaviškio etapas, atstatyta katedra, tvarkomos aikštės, parkai, paupio erdvės, atsirado šiuolaikiška autobusų stotis. Taip šiandieninėme Vilkaviškyje greta gyvena keli skirtingi istorijos sluoksniai, nuo senojo Sūduvos miesto iki šiuolaikiško 21 amžiaus rajono centro. Taigi, toks šiandien mums pasirodė Vilkaviškis, išties nedidelis, tačiau istorijos ir įdomių vietų tikrai nestokojantis Sūduvos miestas. Čia ryški sena istorija, atnaujintos viešosios erdvės, parkai, upės ir šiuolaikinė architektūra. O svarbiausia, Vilkaviškį geriausia pažinti neskubant, einant jo gatvėmis ir atrandant istorijas, kurios ne visada matomos iš pirmo žvilgsnio. Iki kitų įdomių kelionių po Lietuvą ir ne tik.